Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien mes švenčiam pasaulinę gyvūnų globos dieną. Ir todėl norėčiau tiem, kurie neturėjo laiko, kurie yra, sakykime, užkrauti darbais, kurie dabar vyksta soduose, bulvių nuėmimo derliuose ir taip toliau. Tiesiog žmonės, kurie negalėjo dalyvauti šioje šventėje, noriu pakviesti jūs į Šiaulių gamtininkų centro tokį kaip ir teritoriją, kur vyksta šios mūsų gyvūnų dienos paminėjimas. Taigi matot, kad už mane stovi žmonės, kurie žiūri įvairias, reiškia, varžybas. Prieš tai buvo tarakonų varžybas, vyksta, reiškia, triušių graužikų varžybas. Vaikai su mielonumu dalyvauja tose varžybose. Žmonės turi galimybę šiandien nemokami pasiskiepyti savo augintinius nuo pasiutligės. Taigi mes dėkojame žmonėms, kurie organizuoja šitą šventę ir kurie suorganizavo, reiškia, nemokamus skiepus, kad mūsų gyvūnai būtų sveiki ir nesirgtų mums pavojingom lygom. Taigi norėčiau pasižvalgyti po šventę ir jums pristatyti dalyvius ir žiūrovus, kas vyksta šventėje. Labą dieną. Labą dieną. Malonu, kad dalyvaujat gyvūnų globos dienoje ir tiesiog norėčiau jūs šiek tiek pasišnekinti, kadangi jūs esat paskutinės eilėje stovintis prie skiepų. Matom, paprašysim operatorius, kad parodytų, kokia eilė. Šitą eilė jau baigia, sakykim, taip išnykti, nes anksčiau čia, kai šventė prasidėjo, tu tikrai žmonių buvo daug ir žmonės naudojasi progą pasiskiepyti savo gyvūnus. Kas nulėmė tai, kad jūs šiandien dalyvaujate šitoje šventėje? Ar vien tik tai, kad galit nemokamai šunį pasiskiepyti, ar vis dėlto norit padalyvauti ir pasidžiaugti kitais gyvūnais? Kad ne, žinok, kad turim įsigijom šuniuką prieš 6 metus. Ir nuo to mes visur, kur dalyvauja kačių paroda, ar tai šuniukų, ar šiaip kažkokiu tai su malonumu dalyvaujame, nes jeigu šeimoje yra gyvūnėlis ir vaikai, ir patys suaugusiai pakeičia požiūrį į jų laikymą, domisi jų laikymu, domisi jų priežiūrą ir galimybėm ir iš viso. Kas yra ir ką gali pasiūlyti, ką galim pamatyti Lietuvoje. Sakykim, tas jūsų šunelis, jisai toks kaip ir nėra, kad būtų labai kilmingas, tai kaip ir kaip toks... Kaip sako, Lietuvos netičiukas. Netičiukas. Bet jūs, kai sakėt, pats dalyvaujat įvairiuose ir parodose su juo, vaikštot ir žiūrit, tai niekas netrūkdo, reiškia, žmogus pilnai gali laikyti belė kokį gyvūną namuose ir esmė yra ne tai, kokios jos veislės, o tiesiog koks yra požiūris į jį. Visų 100% sutinku, kad visų pirma, bet koks gyvūnas atsiradęs žemėje, jis gali būti ir piktas, nuskriaustas žmonių ir gali būti mylimas ir taip pat mylėti ir draugauti su žmogum. Na kągi, linkiu jums sėkmės, kad jūsų eilė nenuėjo, jau pasislinko. Tikiuos, kad sulauksite savo skiepų, jūsų šuo bus sveikas. Ir manau, susitiksim dar ir kitais metais, dėkui, kai dalyvausit kituose arba netgi artimiausiose gyvūnų parodose. Būtinai, ačiū. Dėkui. Labas. Labą dieną. Kaip tu gyveni? Gerai. Ir dabar sakyk, kokiu tikslu tu čia darai iš to šuns kažką? Jisai dalyvaus kažkokioj... Grožio konkurse. Grožio konkurse. Gal gali pasakyti, kokia čia veislė, nes toks šuo labai įdomus, akitės pasivot kažkokias... Šiltis. Jam yra 8 metai. 8 metai? Taip. Ir jisai toks žiūri labai geras, jis manęs nepyksta visai, aš tu jam pasikės pinė, o jisai čia žiūri toks įvas, jie išpatenkis. Jisai jam nejaučia jokios jisai čia tau kažkokios nepykantas, kad tu čia jį taip šukuoji. Patink? Dažnai taip darai? Dažnai aš jam. A tik taip, kai būna gyvūnų šventė kokia nors? Aš jam pripanau, aš kad garvanuoti plaukai būtų. Kad būtų gražiau, ne? Taip. Tik tai vieną šunelį laikai namuose, gal daugiau dar turi kokių gyvūnų? Aš dabar turiu 8. Šunis? Taip. Va tokius pat visus vienodus? Ar ne, kitokių dar turi? Turiu tokius 4 šelčius, dar 4 toiterjerus. Tai gal tu mūsų pasikviesti kada nors į savo į svečius, mes ten pasižiūrėtume, kaip jūs gyvenat namuose? Gerai. Galėsiu ateiti pas tave? Gerai. Ką? O tau kaip šventė šiandien? Patinka? Tu žinai, kas per dieną šiandien? Aplamai. Šiandien tokia gyvūnų diena. Globos diena, pasaulinė. Nu ką, aš tikiuosi, kad tu tam konkurse sudalyvausi ir gal laimėsi kokiu prizu ar ką nors. Norėtum jaučiu, ne? Ką? Nežinau. Nesvarbu, svarbu dalyvauti, ne?
Nu ką, šuniuks koksai. Kaip vardas jo? Justas. Justas? Taip. Nu Justai, davai, dalyvauk. Ruošiasi šunų konkursui, tai vyks kažkokia tai tipo kaip ir paroda. Aišku, čia nebus didelių tokių vertininkų, teisėjų tokių kaip ir nėra. Rimtų, kur eksterjeras vien, bet kažką matysim, ką šuniukai gal mus moka daryti, kaip žmonės, reiškia, su jais komandas kažkokias klausys ar kažką darys. Vienu žodžiu, čia gaunas toks kaip ir pusiau grožio, pusiau darbo konkursas. Visa esmė yra tame, kad iš tikrųjų žmonės patys labai nori. Jie myli savo gyvūnus ir daug laiko atiduoda tiek jų dresūrai, tiek užsiėmimus su jais. Aš jau nekalbu apie šukavimą, šėrimą ir visus kitus dalykus. Na va, pamatysim turbūt kažkokį tai triuką, ką šuo atliks. Tiesiog šokinėja per tokį kaip ir barjerą. Va ir landžioja per jį. Šuo labai gražiai sušukuotas, iš tikrųjų kažkoks tai išskirtinis, matosi, kad labai daug žmonės jam skiria dėmesio. Bandysim mes gal ir pasikalbinti, kad iš arčiau susipažinti su tuo šuniuku. Ta pati, kad darė pudelis, bando daryti ir Jorkšyro terjeras. Pasirodo, kad Jorkšyro terjerą galima ne tik tai šukuot, pint kasytės, kirpt, bet ir galima tiesiog su juo dirbti ir dresiruoti. Dideliam seteriui ne taip gerai gaunasi, kaip Jorkšyro mažam terjerui. Bet vis dėlto noras gauti paskatinimą, tą būtent kamuoliuką, ką mergaitė laiko rankose, reiškia jisai. Daug labai čia faktorių visokiausia, kurie atkirpė dėmesį šunų, neduoda susikaupti darbą. Reikia tikrai šeimininkį nemažai kantrybės mokant šitą kišimį. Airių seteris tai yra tikrai medžioklinis šuo. Ir jisai sunkiai labai dresiruojasi. Numirė šunius. Nu va, gavo paskatinimą. Daugiau šiam šuneliui turbūt nieko nereikia, pilnas laimės jisai. Gražus sušukuotas šuo. Labą dieną. Labą dieną. Matau, kad aktyviai dalyvaujat, stebit varžybas šunų. Pasižiūrės, reikia. Sakykime, kokia jūsų nuomonė apie tai, kas šiandien vyksta? Labai gera. Šiaip jau, nu, pavyzdžiui, su tuo neveisliniu šuniu, nu, išeit nėra. Kur pasirodyti, pasižiūrėti kitus irgi nelabai. Kodėl toks šuo, sakykime, galėtų būti pilnai kompanionas, jisai pakankamai... Tai jisai yra kompanionas. Saugia šuo, didelis. 10 mėnesių jie dar. 10 mėnesių. Taip. O tai čia gal kažkokia tai su kažkokia veislė maišytas, jisai gal... Nu, pagal... Kiek aš internete jį žiūrėjau, tai jis turėtų būti kurtas vipetas. Taip, iš kurto vipeto jo, kažkas yra, kraujo tikrai kažkas turi. Yra, bet daugiau, ko čia dadėta, tai čia... Jį, kaip tai pamačiau, jis galėtų žinoti. Aš galvojau, o iš tikrųjų tai... Bet jo charakteris, ką pastebėjote, jisai, pavyzdžiui, matos liekna šuo, sudėtas taip įdomiai, kaip tikrai medžioklinis šuo. Ir sakykime, ar nepastebėjot, kad vis dėlto tas kraujas, kas jame yra, išvedant į kiemą, su jo bendraujant, ar jisai klauso komandas, yra... ar jis daugiau nori lakstyti? Daugiau nori lakstyti. Nori. Jis toks bomžaut linkęs. Šiaip tai jis geras, sakyčiau, didelis katinas. Didelis katinas. Nepuolant nei ant šunų, nei ant žmonių. Bet ar buvo, kada tekėt, vis tiek šuo didelis, vedžiojat jūs jį taip, sakykime, be antsnukio, be nieko, jam dar ir antsnukį galbūt sunku rest tokia, man tokia snukė. Kol kas dar ant 10 mėnesių, aš nežinau, didės tas snukis, nedidės, prisipirksi tu antsnukį, kur paskui juos dėti. Ne, teisinga, aišku, jeigu jisai buvo, nieko nedaro. Nėra nieka mechaninės. Aš švelnu šuo. Nemanau, kad galėtų kam nors kazi. Kaip vardas jau? Krizius. Kaip? Krizius. Krizių, eikš, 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 eik
Nu, geras tu. Aišku, geras. Kam tau ansnukis? Gyvenime tau jo nereikės. Berikla tik pinigus laidysim čia. Ačiū, geros jums šventės, pasižiūrėkit. Gal kitais metais jau dalyvausit varžybos? Galbūt, bandysiu kažko išmokyti, aišku. Šiaip rodo, jisai va, šiokį tokį pavydą senas kelias. Rodo, tai jis turi daug, bet, sakau, charakterį irgi turi tokį užsispyrusi. Neįdomu būtų, jeigu būtų šuo be charakterio, kas čia per šuo. Šioje situacijoje mes matom, čia kaip ir tikram ringe, šuneliai laksto, rodo savo stovėsenas. Iškai jie iš tikrųjų matosi, kokia veislė, kaip turi būti, kas apkirptas. Šuniukai tvarkingi, sutvarkyti ir greičiausiai čia yra mūsų Šiaulių kinologų klubo atstovai, kurie vaikšto jausėmimus ir tiesiog dresiruoja savo šunis. Taigi, jeigu jūs turit šunį, aš irgi siūlyčiau jums įsirašyti tą, kaip sakyt, būrelį, kinologų klubą ir tikrai turėsit galimybę dalyvauti ir parodose, reiškia, ir dresiruoti savo šunį. Kokios tai veislės šunis? Šarpėjus veislės. Ir ką tu galėtum apie jos papasakoti šiaip? Jie yra labai draugiški, meilūs šunis. Anksčiau buvo koviniai, dabar taip neminiai šunis. O kaip tu galvoji, ar jo iš jo galėtų, sakai, anksčiau buvo koviniai, o dabar negalėtų iš jo padaryti kovinį šunį? Jeigu labai norint, turbūt galėtų ir dabar jisai tapti kovinis. Norint, dresuojant, aišku, kodėlgi ne. O kadangi, kokia šiandien šventė yra, tu žinai? Gyvūnų diena. Gyvūnų globos diena, ne, pasaulinė. Visam pasaulyje žmonės švenčia tie, kas myli gyvūnus ir tie, kas ir neturi gyvūnų, matai, šiandien visi subėgo pasižiūrėti su gyvūnų. Sakykim, šitą šuo, ar tu džiaugies, kad tu jį turi? Ir kokias problemas su šarpėjais? Naudodamas įsprogą, tiesiog žmonės retai, kada mato to šuo, šunis laiduose, mes mažai kada jos rodom. Tai yra tokie su charakteriai šunis. Ar nepastebėjai, kad jie būtų kažkokie išskirtiniai? Išskirtiniai? Nu, jie, kiekviena veislė yra išskirtinė. Ir yra pliusai ir minusai. Nu, pliusus pasakyk kelis man. Labai sargus. Mėlių naminis šunis. O minusai? Minusai yra kažkiek tai alergiškai, kažkokiam maistui. Matau, registracijos numerį turi, ne? Jisai. Ne įkasis man, netyčia? Ne kovinis? Nu, gal kažkiek tai kraujo kovinė, bet šiaip. Bet šiaip tai jisai mėlas, ne? Draugiškas šuo. Taip. O kur mėgsta mėgoti, nes į lovą nepasiimi kartais pas save? Pasiimu visada, kai nu, naktį mėga, tai pas mane atbėga. Nu. Kiek jam dabar amžiaus? 2,5 metų. 2,5 metų. Nu, o tas čia kas per toksai Japono draugas? Japono. Ką? Japono. Paimkim ant rankų, pasižiūrėkime jį. Va. Turi japonišką kino kraują jisai, ne? Kažko. Taip. Nu, kiek jam amžiaus yra? Toks biškai pasimetęs biškai, ar ne jisai? Ar jam įdomu su šunim pabendrauti? Nežinau, pamatė. Kitą šuniuką, ne? Aha. O jisai, sakykim, pas tave, kur tu bute laikai jį? Bute. Ir ką, kaip tu galėtum jį apibūdinti? Kaip labai sargus, ištikimas savo šeimininkams. Pyksta ant svetimų žmonių? Pyksta. Na ką, gemeli žiūrovai, mes matom tokį kaip ir žirgų pašimo konkursą. Gamtininkų stotis mūsų pasirūpino, kad žmonės galėtų papuošti žirgus ir tiesiog tai buvo atrakcija vaikams, kurie tiesiog savo nuožiūrą papuošė žirgus. Matom, netgi vienas yra supinta kaselė, jam tokia graži uodega padaryta su bantuku. Tikrai vaikai labai šiandien patenkinti, jie džiaugiasi šventė ir man atrodo, kad šiandien nelabai norėsis jiems, kad šita šventė baigtųsi. Labą dieną. Labą dieną. Šiandien mes norim mūsų žiūrovams, tie, kurie tikrai neturėjo galimybės atvykti į savo šventę, parodyti tiesiog, kaip žmonės džiaugiasi, ką veikia. Matau ir jumis pasipuošusius, reiškia, dalyvaujat šventėj. Sakykit, ar ne tokiuose tik šventėse dalyvaujat, ar tokį šunį, kokį jūs turit ir vežiuojat ir tikras parodas, kur vyksta, reiškia, įvairūs vertinimai šunų? Taip,
tenka ir parodėlėse sudalyvauti, o puošiamės ne veltui, bet kadangi mums šalta ir tenka puoštis. Puoštis ir patinka, ir parodėlėse patinka sudalyvauti, tiek šuniukas ten jaučiasi smagiai. Kad mūsų žiūrovai žinotų, gal galėtumėt pasakyti ir įvardinti, kokia tai yra veislė šito šunelio, reiškia, ir kiek jam amžiaus yra. Veislė tai yra Chihuahua. Amžius yra 3 metai. Na, pasižymė mažumu, draugiškumu, atsidavusią mažą širdelę. Iš ties mielas, draugiškas šuniukas. Kiek aš esu pastebėjęs parodose, Chihuahuos veislės šunys, jie tokie labai ramus. Stebi aplinką, stengiasi niekur per daug nesikišti, reiškia į pokalbius. Bet iš esmės, šitie šunys, kaip įdomu, jie kada namuose gyvena būte, reiškia ir nemato aplinkų žmonių svetimų ir gyvūnų. Reiškia, kas vyksta bendravime tarp šitokio šuns ir žmogaus? Ar tai yra tik tai kaip dekoratyvinis toksai detalė namų? Tikrai jie yra sargus ir aploja tą nepažįstamąjį atėjus. Na, bet nekanda, o puola tik džiaugtis, bučiuotis. O kaip pasakyti? O svetimo žmogų kaip jisai? Draugiškai priimti. Nepyksta? Tikrai nepyksta ir čia draugiškai. Čia šorkalė, raudona, mergaitė. Mergaitė. Šiuo metu mama. Turit mažų šuniukų? Tai šiuo metu mama, vaikučiui šalta ir nesiryžom 5 mėnesių dar. Ne, tai aišku, tai jau pakankamai tai nebemaži tie vaikiukai. Šiuo metu jau 5 mėnesiai, tai kaip pasakyti, jau yra tikrai šunelis. Ir ką darysit su tais šuniukais? Pasiliksit savo? Tikrai pasiliksiu. Na kągi, linkiu jums sėkmės. Tiesą sakant, o kaip jūs reaguojate šitą šventį ir tiesiog kokių įspūdžių šiandien sulaukėt? Arba gal turit kažkokių tai palinkėjimų? Tikrai norėčiau, kad mylėtų kiekvienas tą savo augintinį, ar jisai veislinis ar neveislinis. Tiesiog mylėti reikia. Ir tos šventės tai tik parodo, vat, kiek yra vat, tų tikrai mylinčių šuniukų. Jeigu dalyvaujam, ateinam ir smagumas visiems. Reikia tų švenčių, reikia gyvūnėlius mylėti. Tai toks ir. Na kągi, linkim, kad jūsų vaikai visi užaugtų ir būtų pas jūs kartu, nes jie tikrai nedaug suvalgo, tai netgi ir sunkmečiu mes gal išlaikysimės jau. Tikrai, išlaikymas yra pigus, o džiaugsmą didelį teikia. Gerai, dėkui jums, geros šventės. Labadiena, šiandien mes kaip ir jūs dalyvaujat toj mūsų gyvūnų šventėj. Ir prie jūsų priėjom todėl, kad išgirdom, kad jūs tiesiog gavot labai įvertinimą kažkokį didelį čia ir skaitėtės kaip ir pats gražiausias gyvūnas šia šventės. Sakykit, kokia jūsų, sakykim, tokia emocija na, po viso šito? Visų pirma, labą dieną dar kartą ir aišku, emocijos be galo malonios. Malonu, kad augini gyvūnėlis pripažinamas gražių, kad ne vien jis mūsų mielas, bet ir kitiems dalyvaujantiems, kad jie jį pastebėjo ir įvertino. Nu, manau, nepastebėti ir neįvertinti būtų sunku. O sakykim, kadangi mūsų laida yra žmogus ir gyvūnas, ir tai laida apie tai, kaip žmonės bendrauja, tiesiog gyvena kartu, jų santykius. Taigi, kokia veislė šito katino ir kas tai yra per katė ir kiek laiko pas jūs gyvena? Čia yra katinas, persų veislės, ir pas mus jisai gyvena jau 2,5 metų. O, sakykime, parodose, kažkokiose kačių parodose esat dalyvavę? Ne, mes nedalyvavom kažkaip, tai gal ir išvengiam tų visų stresų. Kažkaip mes jauginam savo malonumą ir kad mūsų draugas būtų namuose. O parodose dar nedalyvavom ir ko gero gal ir nedalyvausim. Mums pakanka eilinių aplinkinių pripažinimo ir tokio supratimo ir gero noriškumo. Na kągi, aš tada linkiu, kad ir kitais metais jūs dalyvautumėt ir, sakykime, titulai išliktų. Be abejo, stengsimės. Visa gera. Ačiū. Ačiū jums. Labą dieną. Labą dieną. Jau šventė kaip ir beveik į galą. Matau, kad jūs dalyvavot ir anksčiau jūs pastebėjau, bet vis nespėjom prieit, matėm labai daug gyvūnų gražių. Sakykit, kas tai yra per šuo ir kokia tai yra veislė, nes žiūrovai, kurie šią laidą mūsų matys, tikrai turbūt stebėsis ir tokį šunį pamatė. Čia juodasis rusų terjeras.
ir sakykim, kokia jis yra amžiaus, jis pilnai saugęs ar jis dar auks, ko gero? Ne, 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 čia, nu, trupučiu, kada dar paauks, bet čia mergytė jauna, metukų ir 2 mėnesių. Kalytė, taip? Kalytė, taip. O šunis, tai jie būna žymiai didesnė? Žymiai didesnė. Iki kiek, kokia, kokia gali užaugti svorio ir ūgio, jis tiek turbūt žinot, tokie šunis? Nu, svorio apie 70 kg. Jau patinukai, jau patinukai. O sakykim, žmogaus apsaugai, kaip jinai buterė pas jūs gyvena, reaguoja į... Buterė gyvena, taip. Nu, bet labai, labai toks ramus charakteris, labai geras. Stabilus. Jinai stabilus. Jinai pati pirma niekada nepuola. Ir nu, tik jeigu šeimininkui pavojus grėsė ir viskas. Jeigu daugiau... jaučia grėsė, tada? Taip, taip. O daugiau tai ne... O sakykime, jos priežiūrė, reikia jį kirpti kažką tokio? Taip, reikia kirpti. Jūs, ar, reikia kirpti ir šukuoti. Ne, trimenguoti nereikia. Kirpa, tik, tiesiog nukirpa. Taip, kirpti ir, ir šukuoti būtinai reikia. O kaip su maitinimu, kokį maistą tokiam šuniui duoti? Pavyzdžiui, žmonės tikrai galbūt ir susigundytų tokį šunį nusipirkti ir norėtų laikyti, bet dažniausiai mes susidurėm su įvairiom maitinimo problemom, reiškia, kaip šarpėjai mes kalbėjom. Sausą maistą, duodam sausą maistą ir valgą per dieną nu, iki 300 gramų tik tai, labai nedaug valgą. Nedaug valgą. Labai nedaug. Nežiūrint tai, kad tai čia... didelis šuo iš tikrųjų. Taip, taip. Ir vat kalbėjau su, daugiau su, su kitu šeimininku irgi. Iš vis judasis terjeras labai mažai valga, visi taip sako. Ir, ir kalytės, ir, ir šunys, nors ir žymiai didesnė yra, bet vis tiek labai mažai. Labai įspūdinga šuo, tikrai gražus. Na, ką labai jau? Lengvai dresiruojamas, labai viską papaklus. Tai tarnybiniai šunys greičiausiai, taip, skaitomi prie tarnybinių šunų. Taip, taip, taip. O dabar matau, kad jisai yra su uodega. Anksčiau kažkaip tai nebūdavo. Jų, jų tos uodegos reikėdavo jas kopiruoti, o dabar šiais laikais turbūt nieks nebeleidžia pjausti tą uodegą. Nu, taip, dabar jau... Ir nemaišo iš tikrųjų, ką ta uodega. Šuo tai vis tiek toks pat. Mes turim dar vieną namuose. Mes dar, dar turim kalytę, vat jos mamą turim. Uh-huh. Tai jinai be uodegos yra. Uodegu. Taip, o tai jau mes tokie... Ir ausis irgi kažką, ar ausis jie nereikėdavo? Nieko, nieko. Čia tik vat plaukučiai. Ai, teisingai, ausis šnauseriams ten taip, būdavo kažkas o, o, tai kirpamas. O čia nieko nedaromo. Buvo tik odigytis, bet dabar jau... Mm-hmm. Bet man tai su odigai ir gražiau atrodo. Gražiau, tikrai. Neverta galbūt tų šunų mum karpyti, jo degų, to labiau, kad kankinti, taip, kankinti tų gyvūnų. Kokie jau gimė tokie ir tegu būna, kas jau čia tokie baisaus. Taip. Pradėsim čia dabar vis tos standartus labai gilintis. Na kągi, aš jums linkiu geros dienos. Diena dar šiandien nesibaigė, dar pasilinksmikit. Manau, kad jūsų šuo tikrai čia ne vienas žmogus. Ir mane sužavėjo. Prieina visi glostai ir, ir vaikai labai myli. Ir, ir, bet koks vaiks gali prieiti drąsiai, bet ką padaryti, niekada nieko nedaro. Net nepulsant vaikų. Niekada. Ne. Tai sako, kad šeimininkė turbūt labai gera. Na kągi, linkiu jums geros dienos. Na, ačiū. Visa gera. Kaip vardai jūsų? Mano Živilė vardas. Mano Gintarė. Gintarė ir Živilė. Ir sakykit, mes galbūt pavėlavom, rodėm kitus gyvūnus, tai vis dėlto, kur dalyvavot ir kas tai buvo per da, tokia jūsų atrakcija? Mes šiandien dalyvavom tik tai rinkimuose šuns gražiausia. Jinai irgi dalyvavo, taip, taip. Ir ką, ką pavyko, gal laimėt kokį titulą? Ne, nieko nelaimėjo. Nieko nelaimėjo. Kitais metais bandysim dar, kad bandysim laimę, bandysim. Nu, man atrodo, kad jums iš tikrųjų nereiktų laimės bandyti, jisai labai gražiai atrodos. Reiškia, šunis gražus, jūs pačios irgi taip jau neblogos mergaitės. Vien dėl to neblogos, kad jūs iš tikrųjų mylit gyvūnus ir manau, kad jūs žinot, kur šiandien esat čianai. Kas tai per šventė? Taip, šiandien yra tarptautinė gyvūnų šventė. Taip. Dabar asmeniškai tave norėčiau pakalbinti dėl šitos veislės šuns, nes esu gavęs, tarp kitko, nemažai žiūrovų, kaip ir skambučių, kad daugiau papasakot apie šitą veislę. Tai yra, kiek suprantu, kas? Auksaspalvis retriveris. O kodėl jis ne auksaspalvis, o jis baltas? Aš todėl taip nedrįsiu iš karto sakyti. Čia yra tokia rūšis jo. Jie, šiaip ant senatvės, jie visi būna auksinės spalvos pasidaro. Jam labai patinka, kai kasai, matau, iš karto pasikeitė, džiaugęs gyvenimu. Nu, atsisėda, nu. Kaip jo charakteris? Kas tai yra per šuo ir kokiu, kokiems žmonėms patartum daugiau jos laikyti? Čia yra tikrai nuostabus šuo charakteris, jo auksinis yra kaip ir veislė. Šiaip labai geras, vat, kas žmonės, kurie turi mažus vaikus, vat, čia tikras draugas, jis yra geras šuo, švelnus, nei, niekad nei kas, nei aplos. O, o, o dresūrai, pavyzdžiui, galima jisai kada saugotų kažką, tai ir namus, galima, ir dar kažką? Galima, jisai šiaip loja, ant svetimų žmonių loja. Sau asmeniškai, tai reikia tikrai turėti tokį šunį,
mes galėtume turbūt ir vaikelį kokį palikti jam pasaugoti, jis galėtų. Taip, galėtų ja. Tikrai. Koks amžius jo? 6 metai. Tai jau pakankamai subrendęs šuo. Taip, subrendęs. Nykštukinis pudelis. Sakyčiau, kad biškiai per didelis nykštukiniam. Galėtų būti vidutinis gal pudelis. Gal vidutinis. Vidutinis čia pudelis yra. Ir čia tas bandukas čia yra viskas priklauso tokiai veislei, ar tu čia taip rašys tik varžybom? Ne, čia taip, kad jam akim yra dėl plaukų blogai matę. O taip amžius jo, jis irgi jau nebe, metai, nebe visai toks subrendęs šuniukas. 3-4 metai. Dažnai reikia pudelį šukuoti? Šukuoti kas savaitę, būtinai vieną kartą jau. Į savaitę. Sakykite, o kaip šventė jums šiais metais? Patiko, ar kažko šventė. Tai trūko vis dėlto? Galėtų būti kažkas kitaip? Kažkaip praeitais metais daugiau energingi žmonės labiau buvo, tikrai daugiau žmonių buvo ir visi dalyvavo, linksmiau buvo kažkaip. Linksmiau? Ir aš manau, kad paprasčiausiai šiais metais labai greit atėjo šaltukas toks ir žmonės dar nepriprato prie tų dalykų. Ir taip, ne visi galbūt, šilta buvo. Ir, o galbūt ir ne visi žinojo, gal daugiau reklamos reikėjo, kad žmonės tiesiog žinotų, kad vyksta kažkas tai čia. Taip, vat kas žino, jau kas met kas dalyvauja. Man jau treti metai. Susitiko žmonės, kuriuos jau ne tik šunis ir gyvūnai, bet ir žmonių pažįstamų pamatė. Jo, čia pažįstamų pilna buvo. Na kągi. Tai gerai, linkiu jums sėkmės, kitais metais tikrai dalyvaukit. Dalyvausim, mes nepamirštam. Ir bandykit kažką laimėti. Bandysim laimę kasmet. Na, visą gerą. Visą gerą. Na ką, mėly žiūrovai, jeigu kas nesugebėjo atvažiuoti į šventę, negalėtų mumis kartu pabūti, pasidžiaugti gyvūnais ir pasidžiaugti tikrai malonių šiltų bendravimų. Tikiuosi, kad kitais metais mes visi čia pasimatysim ir būsime laimingi, būsime kartu su savo gyvūnais. Viso gero.